Kur čifas su leopardu, sakė? Tu ten nevažiuoji, blėt. Ok. Tau nu, popui. Nu, tai važiuoja viskas. Tai vienas, o girdi vieną čifą trūks. Ai, gerai. Apšėdės čia gana, nes pavos nėra namus. Lukai važiuoja viskas. Jie taip, bet aš jėliau feikia, man čifo. Vienčiai lyg, čia baigi. Čia pinsa. Su betelėzėliu. Ten tas. Arta įdėbėjo, tau daugiau nieko nereikia šaukti. Kurva. Siesiai nieko neradat? Žemiau žemiau. Dar ten. Siesas vien flipa, kits apsisuka ir namo važiuoja. Jau dabar. Tai nieko nėra, jie pušina pirmą, ne pušina. Yra. Būtų Kaunas pamatęs. Nu tai vienas Ciesas pasiekia. Dvi artas. Viena čia, kita čia. Esmė tokia, kad tav CSF turi važiuoti jau į šitą vietą. Ir vienas čipas nuo ten turi važiuoti pas... O kurva čia, pikta. Atvažiuoja du čipai nuo bazės ir viskas. Ir CSF atvažiuoja, ir Nino 7 atvažiuoja. Ir mes įsileis turim juos. O tai vienas CSF lieka ten apačia? Lieka tas apačioj, jūs turi tarpų papisto vietą, o mes turim įsitimti. Mhm. Pam stoti tarp pupų ir pasisužiūrėt. Važiuok ten, nakui, kur jie du. Draugiškai. O tai čifai princes, nevažiuojat jūs? Nevažiuoja. Bet aš... Negirdi, jie jau seniai sakiau važiuot, kurva. Na čia, šiaip aš galvojau, kad kūnus turi matyt tą pušą. Ebjarį iššokit abudu ant ebjaro, supiskit į tą naikną. Važiuok žemyn, nako, nuo tų sevenainų. Čipai, uždenkit, kad pušins po tų sevenainus. Kokia čia masė parinti? Princai, šauk į tuos naino sevenus. Ir pas hartap iš karto apjarį važiuojat, nako. Nesimato šiandien, kurvam. Eikit jūs, nako, kurvų. Piratus, blad. Vyrus, apimsi? Ten Kestutis. Oi, blėt. Jūs turėt nuvažiuoti nujolint tiesiog pasartof, na, kažkaip. Kaip? Nu, kaip nors, va, tiesiog pisi taip skersą ir nuvažiuoji čia į šokį, na. Gaudys kažkaip, ne, gaudys, pohui. Dviesią kūrą gal vis tiek viens pasakyti. Va, kur ar tas iš visą kitur? Va. Tai jūs iš nugaros apšuvau, pa jūs čiks. Mums reikia, kad kurva kažkaip dar... Aš atvažiuoju ir galim mes nahui repušinti juos. Per A liniją. Princai varom nahui ir išpisam juos. Važiuokit su visais čia, va čia reikia kurva du pragas. Gerai, važiuojam. Turis netgi. Tu kurva! Nu tai važiuojam viskas! Mus prigavo labai nahui, pasisplitinus. Tik važiuok čia toliau, kad nepašviestų. Nino 7 jau šiek nuo įsijantį. Kodėl Betrezėlį vienas važiuoja? Ai, okei. Nino 7, kas jums senas pačiuoja? Kapardas gal tą 9-2-2, matai. Gerai. BS'as Apollo kotelį padėk irgi, na. Važiuojam, go. 6-8-3. Važiuokit nuplėš 6-8-3 snūkį. Tiesiog, va čia bandykit. Pravažiuodami tu 7-9 į posą. Aš pravažiuosiu, neblokok. Gerai. Ir čipa, aš neimsiu čipą. Tu svenai, aš neimsiu šotinį svenai. Čia dabar į tą kišenį įlendam ir pisa. Gerai, bet rezėlis, aha. Kita tu svenai. Superkonka 500. Tu svenai. What the fuck? Tav, kuris per... Šotinį darinkit, tu svenai. Toliau. Aš artą imu. Paim kartą ir pagrįžk atgal. Konkuoju iš bėg, blėt, kūpo nakui, jau galėjai būt pabėgęs. Bėg. Kurą gyvenk, blėt, šmeisim. Ne, kur padėkė tai. Jau stumkite nuo manęs, negrįstu. Pan, hatko mes dar turim viską, zajebys. Man reikia tiesiog supist, vokai tau irgi reikia atvažiuot su kovot, na. Bet, aš įvažiuoju į tankuoju. Reikia įvažiuot, reikia supist per skilą dabar. Čipa, dar išvažiuokit tą princą, išvažiuok čipą, nuspist. Nu tai sakau, aš galiu važiuot. Nu tai važiuok, aš darau, blėt, kelią. Tai jūs meismėjo, tu nelys.
Piskit, smysime į priekį. Kurva, iš galo atvažia. Gerai, su piskita. Tiesa, su leopardu važiuokit ir pas tą su piskit. Bet azėlį lipk į viršų, lipk į viršų. Dabar jau viskas jau. Leopardas pokui, tada ją vieną lysk. Blet, jaučia, kad jam reiktų ją vieną lysk, kažkodėl. Bet azėlį gyvena, ne, kurie važiuo. Jūs turit su pisk dabar šitą. Ir princas turi... Verta balans. Na. Tiesiog kotelį duosi? Duosi. Neduosi. Kiek to pasodino. Greičiau laudini su tuo CS'u. Nu. Tuo pardas greičiau laudina, ne CS'us. Mūsų bus alkoholų. Viskas, sustokit čia užsigesinkit. Neduokit autom šūrių, blėt. Ir dabar kurva reikia mum ją vienas ir visko pavažiat, kur galim. A, nulis. Jo, ją nulis. Tai pavartos kurva išdaužytas. Tai vieną, įsikiškit leopardą čia, CS'as ten, nu. Čia CS'af ant foto, važiuoji su čeftainu, bėgi, kuo tu ten dar stovi, nakui. Kybė, žinai, ko jis ten lauk. Bomžą, irgi. Kamšotas, nu. Reikia leopardo viršui, čeftaino kažkur, kad artof jo negalėtų plakt. Arta irgi ten ją nulį ir CS'af, kad čia stovėtų ant foto. Kad matytų, kaip po šitą vietą pravažiuoja tankas. Jau parvai, bybės. Užlyf tada bent jau čia su leopardu. Greičiau. Ta ne su leopardu, su CS. Nestok su CS, dabar Arta metu užmušiu. Su čifui kur važiuoju. Žiūrėk, Arta dabar būdų. Jūs abu na. Per papu nahui. Ai. Gali dabar kotelį sugalvot, kaip tu iš čia pabėgsi. Taip nuo fiki ten. Fu kur vos nevos. Čia nekt ar dar arčiau? Reikia, kad tu išvažlyftum dabar čia ir pažiūrėtum, kur tu F9 sens važiuoju. Mes šiaip kitą mūšį turim. Važiuoju. Pisk. Na, glauskis dešiniai, glauskis dešiniai, princai prie tuo šūdo. Arčiau kolos. Tu kotelį nefišvėk dabar, tu galėtų pabėti. Ne žemė nuvažiavo. Sigand. Man čia. Ne, dabar auto tavo pys čia paims į čia stovės. Į priekį, priekį. Kotelį. Mes čia ginant? Jo, mes ginam. Užsigesink ir galėtum pavaryt, ko tenais, jeigu tave paleistų. Ir tu nupistam. Super konkas pareis iš ten, tai dabar princui reikia čia leist. Tikrai super konkas. Kur, blėt, kur? Kur pažymėjau, kur laukdavai, kad dar tas neužmestų, na. Bet ten D07 išvažiuos iš ten. Tai dabar užlipk į ją nulį, pradžiai, kotelį. Ok. Man įdomu, kur ta super funkcija. Va, tuose krūmose įsėdė. Važiuoja kažkur, gal. Pirma, antra jis bus, pirma, antra, garantuoju. Pirma, antra, blėt, valgu. Kurva mums, Arta feiktų, blėt, pagavo, kurva, tas naino 7 feiktų, na. Vis tiek ant hašpa normaliai labai. Ir pas juos dvi Arta feiktų, juos gali 6 minutės dirbti. Tai va, bet aš užmešiu negane. Gali. Tai Artas perotos į E1 ir sužmest. Nu, tai princa pylys, kurva, ir tada čia kūnos, na, gali jau mėtyti toliau. Princiai, tu žiūrėk, ieškau. Blėt, jau girdžiu, na. Karta bazė kažkur vienas to. Mes negalim sėdėti iki galo, vat kur bibis. 5 minutės. Tai vieną paliksim, leopardą visi. Mes spėjom, jeigu 5 minutės. Ne, o tai su kuo tu... Ai, ne, nespėjom, blėt, nespėjom. 5:03. Gerai, su princiai, su kuo tu ruošėfai tada išvažiuoti, jeigu mes nespėjom. Super konkais. Super konkai, be įgūvos. Aha. Su? Arba suspėjim 5% įgulą. Japonų įgulą visos. Realiai mes turim mažiau hašpų ir mažiau artų. O kuris mūsų mušys yra? Halaufas ar Murovankas? Princiai, vauda. Šauk dar, ko ne, šaunim. Vardau, tada... Abudu, leopardai ir tas... Leopardą prie tef, važiuokit konką nupušit. Jo, papjaukit konką, tegu... Princiai, užsigesink dabar kaip tai. Užsigesink. Jo, blėt, lukai tave pašvien. Kas man nepasakys? Abi dvi artas. Abi dvi kadu, ir dabar turit leopardą supjauti. Ta, konka supjauti. Jo. Važiuosi šį. Ir leopardas pasisinksi. Ne, važiu kartu, blėt. Je, leopardas gali supis konką ir pabėgti, o princai... Ir artų važiuot pjauti, jo, princai pasiliksi nakui čia kur nors ant gynybos. Blėt. Važiuok super konką atpjauti. Va, čia konkas. Važiuok į priekį. Gerai. Važiuok kartu. Dabar važiuok prie akmens. Atsargiai princai, artos.
Prie akmens glauskis, blė. Pohui, gerai. Dabar gali atgal kopti, nahui. Keturias minutės. Va, vieną pasirodė. Nu tai leopardas gali išpjaus artas per 4 minutės. Gal tik leopardas... Arba stokį kep. Ne, tik leopardui reikia kuo greičiau užlipti, nes jinai nuo 7 irgi pro čia važiuoja. Gali, gali. Tau lukui reikėjo pro ten kur nors, nahui. Nu dabar jau... Neatsargų padariau, nu. Va, už tavęs. Nice, važiuok artu dabar. Viskas, princai, ką tu darai, tu laimėsi, blėt. Gerai, aš spėjau išsisinti. Dabar artą atliksiu. Artą irgi spėjau užsitaisyti. Va, va čia laikykis labiau neužmes. Suka, ir iš kur dabar išnys? Tai va, blėt. Aš savai kažkokį kepą ir viskas tu. Leopardas nukala artą ir viskas. Dvėjos ir... Ja, abi dvėjos ten, nu. Kur fugasis? Jis gali iš šiknos met važiuotis. Ne, gali. O, iš viršaus. Kažkaip ten išeinu užlipti. Ištrovina jėgai, man žodžiu. Dabar į kepą. Kepą greit ir viskas. Kepins? Jo. Greičiau važiuoju. Greičiau bus iškepinę. Nu tai jeigu ką, Lukas pasiliks, o mes eisim lauk. Be įgulo. O tai spėsiu tu per 2 minutę iškepinti. 2-3-5. 3-15. Kilk į viršų, princai, kilk į viršų. Ai, pohui. Šaunuoliai. Malai. Nu va, šaunuoliai. Šaudėmės kiek šaunuoliai. Lukas taip pat įsmagina su atomti, tai viskas. Gal galufas mūsų? O, jo. Taip pat žaisim, tik geriau. Tik geriau. Gal. Skavoju, įsibėgės, blė. Įsibėgėjo, sako, nu kur. Nors aš galėjau ir nepramušt tokį. Galėjau. Pam. Suprasim.